Labas diena, aš Vaida Zakarkinė ir kviečiu jūs apžvelgti svarbiausius šios dienos įvykius. Šiandien pristatyti 2011 metų kriminalinės policijos veiklos rezultatai, prioritetai, svarbiausios praėjusių metų bylos, kriminalistinių tyrimų naujovės ir pasiekimai. Rezultatus pristatė policijos generalinio komisaro pavaduotojas Renatas Požėla ir Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas Algirdas Matonis teigia, kad praėjusiais metais užfiksuotas nedidelis nusikalstamumo augimas. Kalbant plačiaja prasme, tai praėjusiais metais mes turėjome šiokį tokį nusikalstamumo bendrą augimą, tai yra 2,4% lyginant su 10 metais. Na ir vėlgi išlieka tos pačios problemos, tai yra turtiniai nusikaltimai, konkrečiai vagystės. Tai yra bemaž kas antras nusikaltimas, tai yra vagystės pobūdžio ir mūsų šių vagysčių ištyrimas siekia 25%, tai yra kas ketvirta vagystė ištyriama. Tai kaip matome šioje vietoje, na, kažko ypatingo mes pažadėti visuomenį negalime, tiesiog mes visi turime suvokti, kad tas kelias, būtent prevencijos kelias dėl vagysčių, tai yra turto draudimas ir kaip yra, na, kitos šalis nuėjusios. Na, kokios tos grėsmės, tai vėlgi, kaip minėjau, tas pats turtinis nusikalstamumas, na, didelė dalis nusikalstamų veikų kelias į elektroninę erdvę, mes tai stebime, mes tai matome ir išlieka didelis prioritetas būtent šitų veikų užkardinimas ir tyrimas. Ir be abejo, vienas iš prioritetų tai yra organizuotas nusikalstamumas ir visi faktoriai su joms susiję. Minėjote elektroninį nusikalstamumą, tai kokie tai yra nusikaltimai elektroninėje erdvėje? O, tai vėlgi, sukčiavimai, sakykime, na, sakykime, tas, kas mes buvome įpratę, kas vyksta, kaip sakant, žemėje, tai tie dalykai kelias elektroninė erdvė, tai natūralu, kad populiarėja internetas ir žiūrint visas apklausas, kad žmonės daugiau informacijos pasiema iš interneto, todėl natūralu, kad tie ir nusikalstami procesai keliasi būtent elektroninė erdvė. Dėl finansavimo 2012 metų sakėt apkrapytas, kaip tai padarys įtaką jūsų veiklai? Na, vėlgi, na, ne kartą mes apie tą dalyką kalbėjom, kad 12 metų policijos biudžetas yra 25% mažesnis negu 2008 metų. Ir ar tie skaičiai įtakos mūsų veiklą ar neįtakos, tai atsakymas vienareikšmiškas taip, tai didės mūsų darbuotojams krūviai, tam tikros funkcijos vėlgi vykdymas, na, jau tampa pakankamai problematiniu. Ekonomikos naujienos. Pastaruoju metu didžiausi Lietuvos komerciniai bankai fiksuoja išaugusi lėšų įnešimą į sąskaitas per specialiai tam skirtus bankomatus. Bankų atstovų teigimu paprastai grinuosius pinigus elektroniniai sverčia algas grinaisiais gaunantys gyventojai ir smulkiosios įmonės. Taip pat pastebima, jog įmonės grinuosius per bankomatus įneša maždaug 3 kart rečiau negu gyventojai. Pinigus priimančių SEB banko bankomatų naudojimas pernai išaugo beveik 2 gubai, o DNB banko 1/3 karto. Šių metų Vilniaus miesto biudžetas pagal pateiktą projektą bus mažesnis 1 000 000 litų. Nuo 987 milijonų 900 tūkstančių iki 986 milijonų 900 tūkstančių litų. Tokiu atveju jis būtų mažiausias per 5 metus. Naujame biudžete numatyta asignavimams iš miesto iždo skirti beveik 1 200 000 000 litų. Kaip ir kiekvienais metais, didžiąją biudžeto dalį miestas išdalyja švietimui ir kultūrai paremti – 650 milijonų litų. Beveik po lygiai per 200 milijonų litų asignavimų numatyta aplinkos ir energetikos bei miesto ūkio ir transporto departamentams. Taip pat numatyta išleisti beveik 190 milijonų litų skolintų pinigų. 2011 metais lankomiausiais pasaulyje interneto tinklalapiais paskelbti paieškos sistema Google ir socialinės tinklalapis Facebook. Apibendrinus surinktus duomenis, paaiškėjo, jog per mėnesį Google aplanko vidutiniškai 153 milijonai, Facebook 137 milijonai lankytojų. Į lankomiausių puslapių dešimtuką pakliuvo tokie puslapiai kaip Yahoo, MSN, YouTube ir enciklopedija Wikipedia. Vilniaus prospekto galerijoje eksponuojama Jono Kalvelio fotografijų paroda. Menininkas pelnytai vadinamas gamtos fragmentų poetu, Lietuvos gamtos vaizdų virtuozu. Jis visą gyvenimą fotografavo tik pamėgtus medžius ir Pamario smėlynus, mūsų šalies kraštovaizdį. Paroda lankytojų lauks iki vasario 4 dienos. O dabar sportas. Rusijoje vykstančiame sandraugos turnyre Lietuvos futbolo jaunimo rinktinė iki 21 metų prasibrovė į turnyro ketvirtfinalį, kuriame trečiadienį susitiks su ukrainiečiais. Vakar jaunieji futbolininkai rezultatu 1-0 įveikė Baltarusijos atstovus ir C grupėje užėmė 2-ją vietą.
Laimėti rungtynės nesutrukdė ir tai, kad mačo gale Lietuviai liko devyniese. Iš aikštės buvo pašalinti Arvydas Novikovas ir Ernestas Pilypas. Panevėžyje prasidėjo 2012 metų Lietuvos šachmatų lygos pirmenybės, kuriuose šiemet dalyvauja 16 šalies komandų. Po dvi pergalės savo įskaitoje jau turi Vilniaus klubas Chess United, Plungės Bokštas, Marijampolės Mantinga bei čempiono titulą ginantis Kauno Margiris. Kartu su Lietuvos šachmatų lyga vyksta ir po ilgos pertraukos atgaivintos Lietuvos moterų šachmatų lygos pirmenybės, kuriuose dalyvauja 6 komandos. Šiandien vakare sostinės krepšinio klubas Lietuvos rytas Europos taurės turnyro Last 16 L grupės mačą sužais su Treviso Benetton klubu. Lietuvos ryto vyriausiasis treneris Aleksandras Džikičius teigė, jog dvikovai su Italijos ekipa rengiasi itin rimtai. Pirmąjį mačą L grupėje vilniečiai pralaimėjo Krasnodaro Lokomotiv klubui ir kol kas yra L grupės lentelės apačioje. Tiek naujienų šiandien, dėkoju Jums už dėmesį ir iki susitikimo rytoj.